Labai diena. Pristatysiu priemonės parama investicijoms į žemės ūkio produktų perdirbimą, rinkodarą ir arba plėtrą įgyvenimo taisyklės taikomas nuo 2019 metų paraiškos pildymo instrukciją. Prieš pradedant, rekomenduočiau pasirinkti paraiškos formą pritaikytą pildyti kompiuteriu, kurioje reikalingos užpildyti vietos yra pažymėtos pilka spalva. Tokiu būdu, pildant paraiškas, mažėtų galimybė ką nors praleisti. Paraiška pridedama nuo dokumento sudaryto pavadinimo įrašymo. Toliau įrašoma pildymo data, numeris, jeigu toks yra, ir vieta. Paramos administravimo skyriaus nurodyti neprivaloma, jeigu paraiškos teikiamos per žuvis. Pirmame skyriuje nurodomas pareiškėjo buveinės adresas, telefonas, elektroninis paštas, kuriuo bus galima susisiekti su pareiškėjo paraiškos vertinimo ir projekto gyvenimo metu, banko rekvizitai, atsiskaitomosios sąskaitos numeris. Žemės ūkio valdos atpažinties kodas įrašomas tuo atveju, jei paraiškos 12 skyriaus lentelės 33 punkte ties klausimo ar esate pripažinta žemės ūkio kooperatyvas, yra pažymėtas teigiamas atsakymas. Jeigu pareiškėjas norėtų gauti informaciją apie paraiškos administravimo eigą netikrinamą informacinėme portale, tokį būdą jisai turėtų nurodyti. Informacijoje apie juridinį asmenį nurodomas juridinio asmens atpažinties kodas, juridinio asmens dalyvių skaičius, visa informacija apie PVM mokėjimą. Antrame skyriuje informacija apie projektą, kuriam prašoma paramos, pirmame punkte programos priemonės veiklos srities kodas jau yra įrašytas 4.2. Antrame punkte pažymimas vienas iš pateiktų programos priemonės veiklos srities remiamas veiklos sektorius. Įrašomas unikalus projekto pavadinimas. Nurodoma projektų gyvenimo vieta, miestelio kaimo pavadinimas, savivaldybė apskritis. Penktame, šeštame punktuose įrašoma bendra projekto vertė su ir be PVM, su tinkamomis ir netinkamomis išlaidomis. Atskirai nurodoma tinkamų finansuoti išlaidų vertė be PVM. Aštuntame punkte nurodomas prašomos paramos intensyvumas, kuris paskaičiuojamas prašomų paramos sumą, padalinant iš tinkamų išlaidų vertės. Devintame punkte įrašoma bendra prašoma paramos suma nuo tinkamų finansuoti išlaidų. Jei planuojama projektą gyvendinti keliais etapais, maksimalus etapų skaičius 8, nurodomi kiekvieno projekto įgyvenimo etapo pabaigos data, įrašant metus ir mėnesį, bei tam etapui prašoma paramos suma eurais. Pažymėtina tai, kad jeigu projekte numatytos statybos, jos turi būti vykdomos vienu etapu be tarpinių mokėjimų. Tačiau, jei technologiškai statybos galima išskirti kelis etapus, gali būti pateikiami keli mokėjimo prašymai. Planuojant, reikia įvertinti tai, kad projekto gyvenimo trukmė negali viršyti 24 mėnesių laikotarpio nuo paramos sutarties pasirašymo dienos. Projektas turi būti įgyvendintas ne vėliau kaip iki 25 metų birželio 30 dienos. 11 punkte nurodoma data, kada planuojama pateikti paskutinį mokėjimo prašymą agentūrai, kaip minėta, ne vėliau kaip iki 25 birželio 30 dienos. Jeigu yra paskirtas įgaliotas asmuo, kuris bus atsakingas už projektų gyvenimo priežiūrą ir ataskaitų rengimą projektų gyvenimo metu, 12 punkte nurodomi jo vardas, pavardė, pareigos, telefono numeris. Trečiame skyriuje atsakoma, ar projekte numatytoms išlaidoms buvo suteikta valstybės pagalba deminimis. Pažymėjus teigiamą atsakymą, pažymimas suteiktos pagalbos forma, kompensuotos palūkanos, kompensuotas garantinis užmokestis ar kita. Ketvirtame skyriuje pateikiama trumpa informacija apie planuojamą įgyvendinti projektą, tai yra
kaip projektas atitinka taisyklių trečiame skyriuje nurodytus prioritetus, tikslinės rytis ir prisideda prie kompleksinių tikslų įgyvendinimo. Penktos skyriaus tinkamus finansuoti projekto išlaidos lentelėje nurodomos investicijos, kurioms prašoma paramos. Jų pirkimo suma be PVM, su PVM. Ketvirtame stulpelėje pagrindžiamas išlaidų būtinumas ir nurodoma, kaip investicija pagerins bendrus veiklos rezultatus ir padės padidinti konkurencingumą. Prie konkrečios investicijos nurodomas planuojamas pirkimo vykdymo būdas. Pažymimos investicijos, kurias numatoma įsigyti iš perkamosios nuomos būdų. Išlaidos turi būti sugrupuotos pagal išlaidų kategorijas. Jei iki paramos paraiškos pateikimo prekių, paslaugų ar darbų pirkimai netlikti, tinkamai finansuoti išlaidų sumai pagrysti turi būti pateikiami trys komerciniai pasiūlymai. Su lygiaverčiais išlaidų pagrindinės techninės savybės apibūdinančiais techniniais parametrais, kuriais pagrindžiama visa prašoma paramos suma, o tinkamų finansuoti išlaidų suma nustatoma pagal mažiausią pasiūlytą kainą. Turi būti nurodytas komercinį pasiūlymą pateikęs tiekėjo pavadinimas ir jo identifikavimo kodas. Jei iki paramos paraiškos pateikimo prekių, paslaugų ar darbų pirkimai atlikti, komercinių pasiūlymų pateikti nereikia, tačiau pirkimus privaloma suderinti su NMA. Šeštasis skyrius projektų finansavimo šaltiniai. Paramos lėšos gali būti nurodomos kaip finansavimo šaltinis, jei projektas numatomas vykdyti daugiau nei vieną etapą. Ketvirtame stulpelėje nurodoma, kiek planuojama teikti mokėjimo prašymų. Ne daugiau kaip 4 arba ne daugiau kaip 8 kartus, jeigu investicija įsigyjama finansinės nuomos arba leasingo būdu. Ir kokiomis investicijomis, už kurias gauta parama bus naudojama antram arba antrajam projektų etapui finansuoti. Antrasis šaltinis pareiškėjo iš veiklos gautinos lėšos. Ketvirtame stulpelėje nurodomos projektų vykdymo laikotarpį iš veiklos planuojamos gauti lėšos. Jų pagristumas įrodomas verslo plano projekto prašymo finansinių ataskaitų duomenimis. Trečiasis šaltinis pareiškė nuosavos lėšos. Ketvirtame stulpelėje pažymimi pagrindžianti šaltiniai. Bankų dokumentai arba kita. Pasirinkus kitą, reikėtų juos detalizuoti. Ketvirtasis šaltinis – paskola. Jei planuojama paskola ir išperkamoji nuoma, nurodomas finansinės institucijos pavadinimas. Penktoje lentelės eilutėje bendra projekto vertė įrašoma bendra trečiojo stulpelio eilučių suma, kuri turi sutapti su bendra projekto verte, su PVM. Septintame skyriuje informacija apie turimą ilgalaikį materialų turtą, nurodomas turimas ir ilgalaikis turtas, susijęs su numatomomis atlikti investicijomis. Būtina nurodyti turto objekto pavadinimą, unikalų numerį, pagaminimo pastatymo metus. Jei bus įsigyjama įranga, paskutinėme stulpelėje reikalinga nurodyti tos įrangos montavimo vietą. Aštuntasis skyrius – informacija apie turimas paskolas ir arba išperkamąją nuomą. Šią lentelį nurodomus visos pareiškėjo turimos paskolos arba išperkamoji nuoma. Nurodomas turto davėjas, paskirtis bei gavimo data, pradinė suma, grąžintas suma iki paskutinės mėnesio dienos prieš pateikiant paraišką. Dar negražintas paskolų likutis ar nesumokėta išperkamosios nuomos dalis paskutinė mėnesio dieną prieš pateikiant paraišką. Palūkanų norma bei paskolos arba išperkamosios nuomos sutartyje numatytas paskolos grąžinimo ar išperkamosios nuomos išmokėjimo terminas. Jei buvo keičiamas paskolos grąžinimo ar išperkamosios nuomos terminas,
verslo plane nurodoma, dėl kokių priežasčių tai atlikta. Eilutėje iš viso įrašomas visas paskolos nuomos dydis, susumuojamas stulpelių pradinė suma, gražinta suma, paskolos likučio sumos. Devintame skyriuje informacija apie projekto inovatyvumą. Apibūdinamas projekto inovatyvumas, pažymint bent vieną langelį ir skliausteliuose pateikiant trumpą pagrindimą. Tai yra, įrašomas inovacijos pavadinimas, arba kas yra diegiama, pažymima ir skliausteliuose pateikiamas trumpas aprašymas. Dešimtas skyrius projektų priežiūros rodikliai, lentelėje nurodoma informacija, paraiškos pateikimo dienai. Prognozė pildoma tais metais, kada planuojama pateikti mokėjimo prašymą. Eilutės užpildomas pagal veiklos sričiai priskirtus priežiūros rodiklius. Kai projekte yra numatyta turtą įsigyti iš perkamosios finansinės nuomos būdu, prognozės turi būti pateiktos 10 metų laikotarpiui. Atkreiptinas dėmesys į po lentelę esančias pastabas. Ketvirta lentelės eilutė pildoma tik pripažintiems žemės ūkio kooperatyvams, kurie pagal projekte numatytus gamybinius pajėgumus įsipareigoja po projekto gyvendinimo visų kontrolės laikotarpiu perdirbti tik savo narių valdose išaugintą žemės ūkio produkciją. Penkta lentelės eilutė pildoma, jei pareiškėjas po projekto gyvendinimo ir visų kontrolės laikotarpiu įsipareigoja perdirbti ekologiškus žemės ūkio produktus arba pagamintus produktus, kurie sudaro ne mažiau kaip 50% perdirbamo žaliavos ir už tai gauna atrankos balus. 11 skyriuje pateikiama informacija apie įmonę dirbančius arba dirbsinčius asmenis. Pirmoje eilutėje nurodomas vidutinis darbuotojų per metus įtrauktų į sąrašą skaičius. Antra eilutė skirta kooperatyvams. Įrašomas vidutinis kooperatyvų darbuotojų skaičius. Dvyliktame skyriuje kita informacija privaloma atsakyti į visus lentelėje pateiktus klausimus, pažymint juos kryželiu ties atsakymu taip, ne arba neaktualu. Į kai kuriuos lentelėje pateiktus klausimus reikalinga atsakyti plačiau. Pavyzdžiui, 38 klausimas, 39, 40, kuomet būtina nurodyti skaičius ar pateikti kažkokį tai detalų aprašymą. 13 skyriuje pateiktame dokumentų sąraše pažymimos tos eilutės, kuriuose įrašyti su paraiška pateikiami dokumentai, šalia nurodomas lapų skaičius. Jei sąrašas pasirodytų nepilnas, 23 eilutėje galima įrašyti išvardinti kitus pridedamus svarbius dokumentus. 14 skyriuje yra pateikta pareiškėjo deklaracija, kurią pareiškėjas ir jo partneris ar partneriai, kiekvienas atskirai arba jo įgaliotas asmuo privalo perskaityti ir pasirašyti. Paskutinis 15 paraiškos skyrius sutikimas dėl asmens duomenų tvarkymo skirtas tik pareiškėjo akcininkui susijusios įmonės ir arba įmonės partnerės akcininkui. Pasirašo atskirai visi juridinės asmens valdyme dalyvaujantis asmenys. Tuo paraišką baigiama pildyti. Ačiū už dėmesį.